vokalo dėstytoja, charizmatiškoji ir bene garsiausia dainuojanti Latvė Lietuvoje, Baiba! Ar tau trūksta meilės? Aš šiaip kasdien noriu labai daug meilės, aš šiaip galiu duoti labai daug meilės ir noriu priimti labai daug meilės, tai kad prašom. Ar yra vaikinas, kuriam tu gali dabar dalinti meilę? Mylimasis turiu omenyje. Kitas klausimas. Jis leidžiasi. Kas čia yra? Čia kaip virusas? Kaip virusas, jis pranyksta jums į smegenis ir paskui jūs negalite, nes žygis toj pradės dainuot. Tra-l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 a-
koks turi būti vaibas mylimasis. Gal tu įvardink, nes aš nežinau. Nu, aš tau padėsiu. Gerai. Muzikalus? Tikrai taip. Jausmingas? Ne, žinai ką, mes pakeičiam muzikalus į taip, kad galbūt jis yra labiau supratingas apie muziką. Jis gali nebūtinai ten dainuoti ar grot kom nors, bet jis turi suprasti, ką aš darau. Labai gerai. Kitaip tariant, melomanas. Antras reikalavimas. Būtinai turi būti energingas ir greitas. Labai sunku bendrauti žmonėmis, kurie yra labai lėti ir kuriais nėra apie ką pakalbėti ir kuriais reikia tempti žodžius taip tiesiog. Man su tokiais būtų truputėlis sudėtingiau. Toliau trečias. Vyriškas. Moteris už savo vyrų pečių turi jaustis saugiai. Kad visada būtų kur pasislėpti ir manau tai yra tas jau kaip ten toks vyriškumo toks irgi požymis. Ar svarbu yra randa? Visiškai ne. Tai taip, čia yra irgi tiesiog žmogus, kuriam yra nuo... Pilnametis. Pilnametis, gerai. Nuo 18 iki 60. Šiek tiek. Šiek tiek gal mažiau. Nenorėčiau turėti draugą, kuris galėtų man būti tėvas. Arba senelė. Ta prasme, jo, ta prasme, amžiui, kad ta prasme, ne tėvas, bet ir ne vaikas. Okay. Ir dar vienas punktas. Jis turėtų mokėti mane sužavėti ir sutramdyti.